Tuo ir aš būsiu pasiruošęs. Visi? Tai laba diena visiems, ačiū, kad tokią aktyvą rytmetį susirinkote, šią svarbią progą. Spaudos konferencija skirta šių metų valstybinio brandos egzamino rezultatams paskelbti ir žinoma matematikos brandos egzaminams rezultatams paskelbti. Tuo pačiu spaudos konferencijoje dalyvauja ministrė Jurgita Šiugždinienė. O taip pat jūsų klausimus bus pasirengę atsakyti Nacionalinės švietimo agentūros, kuri ir organizuoja brandos egzaminus ir jų rengimą atsako direktorės pavaduotoja Asta Ranonytė, taip pat Kauno technologijos universiteto inžinierijos licėjaus matematikos mokytoja, ekspertė, ekspertų komisijos, kuri buvo sudaryta ministrės įsakymu, narė Vilija Dabišienė ir viceministras Ramūnas Skaudžius, atsakingas už bendrąjį ugdymą. Tad nieko nelaukdami, suteikiam žodį ministrai. Dėkui, laba diena, kolegos. Mikrofoną paspauskite. Labą dieną, kaip jau buvo minėta, netrukus Nacionalinė švietimo agentūra paskelbs visus valstybinės brandos egzaminų rezultatus. Tai išties labai svarbi diena tiek mokytojams, tiek mokiniams, tiek jų tėveliams. Ši diena labai svarbi ir mums. Taigi aš taip pat noriu pasidalinti savo įžvalgomis apie šią sesiją. Ją vertinu ne vienareikšmiai. Džiaugiuosi gerais pasiekimais, kurių yra tikrai nemažai, tai ir fizikos, chemijos, istorijos, geografijos, lietuvių kalbos ir literatūros brandos egzaminų rezultatais, tačiau itin neramina prasti šių metiniai matematikos rezultatai, kurie nuosekliai blogėjo jau ilgą laikotarpį. 35% laikiusių mokinių nepasiekė patenkinamo lygio, o paprasčiau tariant neišlaikė matematikos egzamino. Tai indikuoja, kad situacija yra tikrai bloga, ir tai yra pernelyg rimtas klausimas, kad apie jį galėtumėm kalbėti spontaniškai. Todėl savo įsakymu suformavau komisiją, kurios paprašiau vertinti egzamino rezultatus, užduočių ir programos atitikti. Vakar ekspertų komisija valstybinių brandos egzaminų vertinimo komitetui pristatė savo išvadas ir komitetas patvirtino egzamino rezultatus. Komisija nustatė, jog egzaminas atitiko programą, tačiau du aukštesnio sudėtingumo uždaviniai galėjo turėti įtakos siekiant aukščiausių rezultatų. Taigi komisija pasiūlė egzamino vertinimo taškus koreguoti. Dėl to nesikeitė neišlaikiusių egzamino skaičius, bet pagerėjo aukščiausiais balais įvertintų rezultatai. Padaugėjo šimtukų. Na, turime tikrai pripažinti, kad matematika yra krizinėje situacijoje. Tokie rezultatai yra ir seniai priimtų, o dar svarbiau nepriimtų sprendimų rezultatas. Manęs šiomis dienomis vis klausia, ar neplanuoju siūlyti atsisakyti privalomo matematikos egzamino. Aš tikrai atsakau tvirtai ne. Manau, kad mes negalime bėgti nuo problemos, mes turime rūpintis, kaip padėti vaikams geriau pasirengti egzaminui. Matematinis raštingumas yra ypatingai svarbi kompetencija, kurios reikia ne tik aukštajam mokslui, jos reikia ir jinai yra be galo svarbi mūsų gyvenimą. Matematika vysto kritinį, loginį ir abstraktų mąstymą, formuoja gebėjimus spręsti realias gyvenimiškas problemas. Taigi nebėkime nuo problemos, o ją spręskime. Tačiau jeigu norime rimtų pokyčių šioje srityje, tai reikalingas visų bendras darbas. Tiek ministerijos, tiek agentūros, tiek mokyklų, tiek mokytojų, tėvelių ir žinoma mokinių. Žinome, kad situacija yra bloga, tai indikavo tiek nacionaliniai, tiek tarptautiniai tyrimų rezultatai. Apie tai kalbėjome ir rėmėmės problemos spręsti jau nuo šios vyriausybės kadencijos pradžios. Tačiau švietimas yra tokia sritis, jog pokyčiai neteina nei per dieną, nei per metus. Taigi noriu trumpai pristatyti pagrindinius sprendimus, kuriuos jau priėmėme ir kuriuos dar planuojame priimti. Kas yra svarbu, jog po daugelio metų 10 klasėje, būtent nuo šių mokslo metų, buvo grąžinta 4 matematikos pamoka. Iki šiol tai buvo tik 3 matematikos pamokos. Taip pat įvestas bandomasis matematikos egzaminas.
ir jau antrus metus iš eilės mokiniai gali laikyti bandomąjį matematikos egzaminą ir taip pasitikrinti savo žinias. Yra parengta nauja pradinio, pagrindinio ir vidurinio ugdymo matematikos bendroji programa, kuri mokyklose bus pradėta įgyvendyti jau kitų metų rugsėjį. Ši programa orientuota į kompetencijų ugdymą, labiau į gylį, nei į plotį. Esmė, kad mokydamasis matematikos, mokinys lavintų gebėjimą matematiškai mąstyti ir spręsti problemas, o ne tik įsisavinti informaciją. Kartu su nauja vidurinio ugdymo matematikos bendraja programa randasi tarpiniai atsiskaitimai. Tai yra be galo svarbu, kadangi jie padeda sekti, kaip sekasi mūsų mokiniams. Ir jau nuo 23 metų mums padės užtikrinti žymiai nuoseklesnį mokymasi, užduotį skaidant dalimis ir taip pasiruošiant geriau laikyti egzaminus. Taip pat yra priimtas sprendimas parengti ir vykdyti atskirus valstybinius matematikos egzaminus bendram ir išplėstiniam kursui. Šiuo metu yra vienas valstybinis egzaminas, mokyklinis egzaminas buvo panaikintas 2013 metais ir tikrai yra sudėtinga vaikams, kurie mokėsi bendruoju kursu, laikyti valstybinį matematikos egzaminą, todėl mes matome rezultatą, jog virš 1000 vaikų, kurie laiko tokį egzaminą, mokėsi bendruoju kursu, virš 80% neišlaiko valstybinio matematikos brandos egzamino, todėl manome, kad turi rastis du valstybiniai matematikos egzaminai, kad visi galėtų patirti sėkmę ir išlaikyti matematikos egzaminą. Taip pat numatomas slenkstis, ketinantiems mokytis pagal vidurinio ugdymo programą. Tai yra pagrindinio ugdymo patikrinimo pasiekimų įvertinimas turėtų būti ne mažesnis nei 4 balai. Šiuo metu net ir neišlaikius pasiekimų vertinimo galima mokytis toliau vidurinėme ugdyme. Mes manome, kad slenkstis privalo atsirasti ir mes turime sudaryti galimybę mokiniui arba pasitempti, galbūt pakartoti kursą, rinktis profesinį kelią. Na, čia yra tokie sisteminiai pokyčiai, kurie, kaip jau minėjau, jie įsigyvendins nuo 23-24 metų, tačiau, turbūt rezultatai pasimatys kiek vėliau. Tačiau, turbūt svarbiausias klausimas, ką darysime kitais mokslo metais, kad tokie rezultatai nepasikartotų. Tai, čia yra esmė ir noriu paminėti kelis svarbius dalykus, ką planuojame daryti. Tai pirmiausia, dirbsime su mokyklomis, ir pirmiausia, su tomis, kurioms sekasi prasčiausiai prie matematikos konsultacijų stiprinimo. Paleisime programą stiprinti matematikos dalyko didaktiką arba metodiką, metodus. Nuo rugsėjo pirmos dienos jau yra įteisinamos ilgalaikės pedagogų kvalifikacijos tobulinimo programos ir viena iš prioritetinių sričių yra kvalifikacijos tobulinimo sritis yra dalyko didaktika. Tai yra matematikos dalyko didaktika. Planuojame įtraukti ir užsienio mokslininkus į šią programą. Nuo šių metų spalio plėsime mokymus mokytojams matematikos mokymosi vertinimo tema, tai yra labai svarbi tema. Mes matome, jog nacionaliniai mokinių žinių patikrinimai ir valstybiniai brandos egzaminai aiškiai indikuoja atotrūkį tarp metinių vertinimų mokykloje ir mano minėtų nacionalinių patikrinimų. Taigi, vertinimo gebėjimai yra labai svarbus. Taip pat tūkstantmečio mokyklų programa mums sudarys galimybę jau kitais metais taikyti naujus STEM ugdymo modelius. Na ir tinklo stiprinimas, jo negaliu nepaminėti, nes ką matau, vėl šis egzaminas indikuoja didelius skirtumus tarp miesto ir kaimo rajono mokyklų, tai yra dideli rezultatų pasiekimų skirtumai. Mes turime užtikrinti, kad nebus mokyklų, kuriuose mokiniai negalės turėti papildomų konsultacijų, papildomų modulių matematikos, kas vyksta šiandien, dėl to, kad mes tiesiog norime išlaikyti pastatą, bet nesuteikti geriausią ugdymo kokybę. Baigdama noriu padėkoti mokytojų bendruomeniai už pastangas ir už darbą tikrai nelengvomis sąlygomis. Šie metai mums yra nelengvi ir praėję metai nelengvi, tiek ir pandemija, tiek ir karas Ukrainoje. Bet nebejoju, kad kartu mes tikrai išspręsime tuos iššūkius, su kuriais šiandien esame susidūrę. Dėkui. Ačiū ministrė. Dabar paprašysiu matematikos mokytojos, ponios Vilijos, pristatyti, tai kokias išvadas priėjo ekspertų komisija. Ekspertų komisija, pirmiausiai noriu pabrėžti, kad dirbo labai darniai, kruopščiai ir rimtai.
Mes tikrai labai stengiamės, norėjome ir įdėjome daug darbo, kad rastumėm atsakingai, rastumėm tiesą su visa atsakomybė. Padarėme dvi pagrindinės išvadas. Viena išvada dėl pačios egzamino užduoties, kita išvada siejasi su palyginimu skirtingų metų egzamino užduočių palyginimu. Taigi pirmoji išvada yra tokia, kad šių metų užduotis atitinka egzamino programą. Yra du aspektai. Pirmiausiai, minimalus uždavinių skaičius, jis tikrai buvo pakankamas ir uždaviniai tikrai buvo nesunkus, atitiko visus minimaliem uždaviniam taikomus reikalavimus ir tuos taškus 16% egzamino užduoties buvo galima surinkti. Uždavinių formuluotėse neradome esminių klaidų, kurios galėjo įtakoti, daryti įtaką mokinių sprendimams ir jų kažkokiam egzaminų rezultatams. Vienintelis dalykas, kad buvo keletas uždavinių, kurie nors ir atitiko programą, tačiau pagal sudėtingumą, neįprastą kontekstą galėjo įtakoti mokinių rezultatus ir pakreipti visą įvertinimo kreivę į kairę. Tai yra turėti įtakos aukštesniem balam. Antroji išvada siejosi su egzaminų palyginimu. Lyginome egzaminų rezultatus nuo 2015 metų ir išryškėjo labai aiški tendencija. Visi egzaminų rezultatai gana sparčiai mažėja, žemėja. Neišlaikymo riba ir vidurkiai įvertinimų sparčiai mažėja. Išimtis 21 metai, kai buvo daroma keletas pakeitimų, tai yra pridėta papildomas egzamino laikas pratestas ir papildomi du uždaviniai B lygio uždaviniai. Tai pernai metų rezultatai buvo daugiau išimtis. Šių metų rezultatai atspindi bendrą tendenciją, kuri jau yra nuo 2015 metų ir dar seniau mes paišėme kreives net nuo 2001 metų. Tai vat pagrindinės išvados tokios. Ačiū Jums. Dabar paprašysiu Nacionalinės švietimo agentūros direktorės pavaduotojos Astos Radonytės pristatyti, tai kaipgi buvo šios po šių ekspertų išvadų keitėsi galutiniai matematikos egzamino rezultatai. Sekundėlę, mes turėtume mikrofonus pasirinkti. Okay. Kaip minėjo ministrė, vakar buvo vertinimo komiteto posėdis, kuris buvo skirtas tik matematikos valstybinio brandos egzamino rezultatams įvardyti ir juos nustatyti. Ir sutapo, kad tuo pačiu metu buvo gautos ir ekspertų komisijos išvados. Todėl tas įvardytasis skaičius ir ministrės paminėtas, kurie neišlaikė egzamino, yra likęs ir tai yra 35% visų egzaminą laikiusiųjų. 65% mokinių, kurie išlaikė egzaminą, pasiskirstė per patenkinamą pagrindinį aukštesnį ir aukščiausiai lygį ir negalėjome neišgirsti, neįvertinti ir nepriimti sprendimo dėl mokinių, kurie pretenduoja į aukščiausius įvertinimus. Todėl tiems mokiniams, kurie jau rinko aukščiausiojo įvertinimo taškus, buvo nuleista kartelė dėl 100 balų, ne nuo 55, bet nuo 53 taškų ir tokiu būdu yra 0,8% visų egzaminą laikiusiųjų, kurie gauna 100 balų, tai yra aukščiausiai įvertinimo. Taip pat, kaip minėjo mokytoja Vilija, uždavinių sprendimas galėjo daryti poveikį ne tik 100 balų pretenduojantiems mokiniams, bet ir tiems mokiniams, kurie renka nuo 85 iki 99 balų. Todėl taip pat per vieną tašką yra nuleista šio lygio taškų kartelė. Ačiū. Šiuo konkretų pavyzdį paminėsiu šiuo atveju, kai 100 padaugėjo 58 iki 116. Tad, jūsų klausimą.
Taip, jeigu galima, aš norėčiau pasitikslinti dėl tų uždavinių, kurie buvo labai sudėtingi, ten 27, 23, 19. Jūs sakėte, kad tai tiko programą. Noriu pasitikslinti, abi programas, tai yra mokymo programą ir egzamino programą. Manęs klausė taip. Atitiko egzamino programą, nes mes lyginom būtent su egzamino programa. Mokymo programa, kaip žinote, yra platesnė. Tai jeigu jau atitiko egzamino programą, tai mokymo programą atitiko tikrai. Supratau, ačiū. Aš tą norėčiau pasitikslinti dėl to, kad jūs sakėte, kad tie, kurie, nu, kuriem aktualiausiai tie sunkiausi uždaviniai, tai yra aukščiausius įvertinimus gavę abiturientai, jiems buvo, na, tarkim, atsižvelgta į tai, kad egzamino, kad uždaviniai gavę neįspręsti, kiek tokių abiturientų yra. Ir galite palyginti šiame šimtukų skaičius? Lyginant su praėjusiais metais, šimtukų tikrai turime mažiau, bet dvigubai mažiau, bet tiems, kaip ir minėjo Dainoras, tai po korekcijos yra dvigubai daugiau šimtukų, kad būtų jų buvę nepritaikyti šios nuolaidos. Ir kiek buvo tokių mokymų, kurie, tarkim, atliekant komisijų darbą, buvo pakeisti rezultatai, tarkim, kurie teoriškai būtų 35 balų nesurinkę, bet dabar paaiškėjo pats pamokų. 35 balų, ką jūs? 35 procentų, atsiprašau, kiek prieš 16. Taip nebuvo. Tuos pokytis nebuvo daromas. Išlaikymo arba, atsižvelgiant ir į ekspertų komisijos išvadą, nebuvo keičiama, koreguojama, kažkaip svarstoma. Bet ir vertinant, nebuvo vertinami darbai iš nuolat, taip kaip apeliacinė komisija. Darbai iš viso nebuvo sistemoje. Negalėjo galėtų atsakyti, jeigu reikėtų. Nebuvo pagrindo keisti išlaikymo ribą. Nebuvo pagrindo. Minimalius reikalavimus užduočių skaičius buvo pakankamas. Tai jokio pagrindo keisti žemesnę ribą nebuvo. Mes sugebėjom rasti tik pagrindą keisti aukščiausią tą ribą, dėl to, kad nors uždaviniai atitiko programą, bet jie galbūt buvo šiek tiek sunkesni negu kitais metais, skaičiuojant tos sunkumus, įvairiausius dalykus. Mes labai daug pritaikėm matematiką gyvenime ir atlikom įvairiausių skaičiavimų, prognozavimų ir taip toliau, kaip būtų, jeigu būtų. Ir palyginus su kitais metais radom pagrindą aukščiausias ribas nuleisti, bet ne žemiausia. Žemiausia ribai tiem taškam nebuvo jokio pagrindo keisti. Tai teisingai suprantu, kad tie, kurie neišsprendė tik tai sunkiausių uždavinių, jiem pakelti rezultatai, o tie, kurie prašiau supranta matematiką, jiem jokių šansų, prasme, nebuvo išspręsti ir taip ir liko. Tai ar išsiekite? Aš labai paaiškinsiu paprastai. Egzamino užduotis susideda iš kelių lygių uždavinių. Pirmas lygis yra minimalus reikalavimas. Minimalus. Reiškia, reikia mokėti, nu, labai primityviai atlikti pačius paprasčiausius veiksmus. Ir viskas. Toliau yra jau aukštesnis lygmuo ir dar aukštesnis ir dar aukštesnis. Pats aukščiausias. Tai mes kažkokių sudėtingumų radom tik pačiam aukščiausiam lygmenį. Kitaip tariant, jeigu vaikas nemoka 2+2, tai jis niekada neužlips iki pačio aukščiausio, jisai sustos jau kažkurioje tai vietoje. Tai mes neradom pagrindo pakeisti to žemiausio lygmens, kur iš viso yra primityvus visiškai uždaviniai, atitinkantis minimalius reikalavimus. Ir netgi iš jų didelė dalis buvo neco medžiagoj, kuri yra laisvai internete ir tie uždaviniai yra parodyti, kaip atitinkantis minimalius reikalavimus. Tu išlaikysi egzaminą, jeigu mokėsi spręsti tą ir tą. Tai vat šitų uždavinių, jeigu neįsprendė, tai manau, kad tu ir neišlaikyti egzaminą. Kas dabar laukia tų vaikų, kurie neišlaikė egzaminą? Kiekvienais metais yra neišlaikiusių egzaminą. Kai kurie mokiniai turbūt rinksis profesinį kelią, kai kurie galbūt praleis vienus mokslo metus, kas pasaulyje yra įprasta šiuo metu, įgyti darbinės patirties, apsispręsti, ką nori toliau daryti, ar perlaikyti egzaminą, ar pasirinkti kitą kažkokį tai kelią. Tai turbūt tokie sprendimai laukia. Kiti studijuos valstybės nefinansuojamose vietose. Ir žinoma, jie turi galimybę pereiti valstybės finansuojamą vietą, jeigu jų mokymosi rezultatai yra geri. O jūs kaip ministrė tenkina tokios egzamino pasekmės? Tenkina jūs klausimą? Ar tenkina? Žinoma, netenkina. Jeigu tenkintų, nebūčiau net ir turbūt prašysi iš naujo pasižiūrėti, nes na, tikrai po praėjusių metų tas skirtumas yra didelis. Tai
tai na, ir 35% yra didelis skirtumas. Ir labai blogi rezultatai, mano nuomone. Jo pasižiūrėti rezultatus bandė, jeigu neteistų, ir ministras Monkevičius 2020 metais, ten irgi buvo sudaryta kažkokia darbo grupė, paruoštos kažkokios išvados, ar jums žinomos tos išvados? Tai aš gal Asta pakomentuos dėl bandymo, manau, kad to bandymo galbūt ir nebuvo, bet taip buvo paruoštas planas ministro Monkevičiaus, kaip tobulinti situaciją, daugelį dalykų mes jau esame įgyvendinę arba įgyvendiname. Taip, man tas planas yra žinomas. Ar jūs buvote atsižvelgus į tą planą? Taip, žinoma, aš buvau susipažinus su to planu. Tai, žodžiu, tokių papildomų priemonių galima daryti išvadą nepakanka trumpajam laikotarpiu. Na, ten nebuvo labai daug numatyta kažkokiu tai trumpojo laikotarpiu. Aš ir dabar išskyriau. Trumpojo laikotarpiu priemonės gali padėti mums spręsti kitų metų ir dar kitų metų problemas ir mes tikrai tą privalome padaryti. Tačiau tam, kad kardinaliai pasikeistų situaciją, mums reikia keisti sistemą. Ir tą aš pristačiau. Tam reikalingi sisteminiai pokyčiai, labai rimti pokyčiai. Tie sprendimai jau dalis jų yra priimta, kai kurie dar laukia rudens sesijos, bet apšiai, mes nebegalim vien remtis tam tikrais trumpalaikiais žingsniais. Tai mums reikia visos sistemos pokyčio. Ką aš kaip pristačiau? Du egzaminai, slenkstis, tarpiniai atsiskaitimai. Na, tai yra bendrojo ugdymo programų pokyčiai. Mes šiandien dar dirbame su senomis programomis, yra egzaminų programa. Na, mes nematytume poreikio turėti atskirą egzaminų programą, tuomet vaikai susifokusuoja tik į pasirengimą egzaminams, tai turėtų būti na, bendroji programa, taigi tų pokyčių yra daug ir na, mums jos teks skubiai gyvendinti. Taip, dėl tų sisteminių pokyčių jūs 24 metais keisės tą sistemą ir galės stoti neišlaikę matematikos iš viso. Ar nebus taip, kad dabar tie sisteminiai pokyčiai buvo truputį tik įsigalios, o vaikai ir tėvai tiesiog turės samdyti korepitorius dar aktyviau ir visi matematikai dirbs po pamokų nekalbot, kad taip išėjo? Na, tikiuosi, kad taip nebus ir todėl pristačiau, ką planuojame daryti dabar, trumpuoju laikotarpiu, skubiai, kad tie matematikos egzaminai keistusi, nelaukiant tų pokyčių, kuriuos mes įgyvendinsim 23-24 metais, mes laukti nebeturime laiko, tai tie pokyčiai turi vykti. Na, tikiuosi, kad tai nesitiks, ką jūs sakote. Žinome ir šiandien, kad tikrai ne vienas mokinys lanko korepetitoriaus pamokas ir labai gaila, kad kai kurie vaikai, kurie gyvena tokiose vietovėse ir sudėtingoje socialinėje aplinkoje, jie neturi tokių galimybių, tačiau čia irgi noriu pristatyti pokytį, kuris neseniai buvo, tai yra įstatymo pakeitimas, kuris neseniai buvo priimtas, tai yra antra eilė, kur mes sudarysime galimybės mokiniams iš sudėtingo socialinio konteksto stoti į stipriausias ir populiariausias mūsų studijų programas. Ar nuo 22 metų nebus užtvirtintos durys, siekti aukštojo mokslo galima įsteigti? Dėl to, kad bus privalomas matematikos egzaminas, galbūt į kolegiją ir universitetą? Na, mokiniai turi ruoštis matematikos egzaminui ir ne tik. Man atrodo, yra labai svarbus keli dalykai ir mums visiems suprasti, kad mokymasis yra darbas. Ir tai yra labai rimtas darbas. Ir na, yra ir teisės mokinių, ir pareigos, mums reikia taip pat pasižiūrėti į šitą kontekstą, motivaciją mokinių. Taigi yra daug dalykų, kuriuos reikia spręsti taip pat šalia tų, ką aš išvardinau, kurie grinai susiję su matematika, bet yra ir kitų minkštesnių dalykų, kur mes matome tikrai rimtas problemas. Taigi manau, kad na, mes negalime aukštajame moksle turėti mokinių, kurie yra nepasirengę aukštajam mokslui. Mes bet kokiu atveju matome, koks yra rezultatas, nubirėjimo rezultatas, kokybinis rezultatas. Taigi mūsų tikslas yra paruošti aukštajam mokslui. Šiandien aukštąjį mokslą renkasi labai didelė dalis Lietuvos mokinių. Koks turėtų būti matematikos egzaminas kitą metą? Turėtų būti matematikos. Nu, bet egzaminas lengvesnis, sunkesnis. Aš norėčiau, kad mes turbūt įvestumėme daugiau kategorijų vertinant egzaminą ir vat, ką pradėjo sakyti mokytoja Vilija. Norėtum, kad ne tik vieną dieną įskelbiamas egzamino rezultatas, bet visus metus, geriausia būtų, kad visus dviejus metus mokantis pagal vidurinio ugdymo programą, mokiniai kalbėtų ne apie sunku, lengva, nuleis kartelį, nenuleis, bet tikrai žinotų, pagal kokias taisyklės jie mokosi ir pagal kokias taisyklės laikys egzaminą. Tai yra, kokie yra keliami reikalavimai, kokie yra matematikos žodyno apimtis,
kokia yra užduočių struktūra ir kaip yra skiriami taškai ir ką reikia parašyti atsakymę, kad vertintojas ne tik jį užskaitytų, bet dėja po šių metų reikėtų pasakyti, kad ir rastų mokinę parašytą atsakymą, nes tikrai buvo mokinių, kuriems sudėtinga atsakymų lape prie priskirtos vietos įrašyti savo sprendimą. Tai tikrai matematikos egzaminas kitais metais atitiks programą, tikrai kitais metais nėra keliamas tikslas palengvinti egzamino struktūrą arba jos apimtis arba taškų skaičių. Ir labai džiaugiuosi, kad turėjome šią komisiją, nes tai turbūt buvo ilgalaikis metodinis seminaras, kurį vertėjo įrašyti mokytojams dalyvauti ir klausytis, nes ir būsimi užduočių rengėjai tikrai bus supažindinti su išvadomis apie tai, kaip išpakavus užduotį, užtikrinti dar didesnį jos kokybę. Kas jūs tikitės Lietuvos jūsų pokyčių rezultatų ir ar yra nustatyta jau, na, kas yra sėkmės, kad jūs kokią pasiekę, kokią santą ir kada? Na, aš pristačiau labai kompleksinius pokyčius. Tai rezultatų, kaip jau ir minėjau, mes ruošiame 24 metams. Tai tam tikrų rezultatų jau reikia kitais metais, kitų metų brandos egzamine, nors mums, ką sako ir ekspertai, prognozuoja, kad tikrai mes neturėtumėm tikėtis labai geresnių rezultatų, bet mes padarysime viską, kad jie būtų tikrai geresni. Ir taip pat sisteminiai pokyčiai, kurie laukia 24-25 metais. Taip, kaip aš jau minėjau, yra rugsėjo 1 dieną tvirtinamos nacionalinės kvalifikacijos tobulinimo programos. Tikrai čia gali Rasta ir Ramūnas papildyti, jog ir dabar vyksta kvalifikacijos tobulinimo mokymai mokytojams. Na, tikrai trūkumas nėra lygu, kaip sakant, ugdymo kokybei. Šiuo metu mes turime trūkumą, bet ne tokį, kad mes negalėtumėm užtikrinti ugdymo kokybės. Tai na, mes tą trūkumą didesnį matysime metams bėgant, bet yra priimti sprendimai, kurie turėtų padėti spręsti šitą problemą. Tai, ką jūs ir minėjote, ir stipendijos, ir sutartys, ir taip pat galimybė ateiti iš kitų sričių, iš kitų profesijų ir tapti mokytojų antrą kvalifikaciją. Aš dar norėčiau šiek tiek papildyti tai, kad realiai planuojame dirbti su tom mokyklom, kurios demonstruoja prasčiausias rezultatus, tai yra skirti dėmesį, rekomendacijas ir apskritai bendradarbiavimas net ir su savivaldybėmis. Tai kas jau buvo minėta, tai labai yra svarbu visas sisteminis pokytis. Tai yra, kad mokytojas, mokinys, tėvai gautų informaciją apie tai, kaip jiems sekasi ne jau 12 klasė, kada yra tiesiogiai, bet kad tai atsirastų nuo pradinio ugdymo. Taigi visas tas pokytis, kas jau yra daroma, tai yra ir rezultato keliavimas paskui mokinį, nacionalinių mokinių pasiekimų patikrinimų, pagrindinio ugdymo pasiekimų patikrinimų, numatoma pagalba tiem, kas nepasiekė sleksinės ribos pasiekimų, tai būtent 5 ir 9 klasėse. Ir tas paketas ir grįžtamasis ryšys, jisai yra labai svarbus. Kitas dalykas, mes matom dabar irgi, kad mokytojų ir mokinių vertinimas, ką minėjo ministrė, jisai labai skiriasi. Taip, jisai gali skirti, nes tai dažniausiai yra kaupiamasis ryšys klasėje, matomas, duodamos įvairios užduotys, galbūt atskleidžiančias ir kitas kompetencijas, bet negali būti taip, kad metiniam mokinys turintis 9 ar 10 yra aukščiausius įvertinimus, neišlaiko egzamino. Tai yra didžiulė problema. Tai yra, kad sudaroma iliuzija mokiniams, kad aš puikiai moku matematiką, o matematikos iš tikrųjų gebėjimai, samprotavimas, mąstymas yra tikrai menki. Tai šitą vietoj norima ir užtikrinti tą kokybiškesnio grįžtamo ryšio teikimą pamokoje kiekvieną dieną, kad būtų galima tikėtis ateityje geresnio rezultato. Tai aš gal dar papildysiu, kad na, jau mes informavome, kad yra įvestas nusmenintas pasiekimų vertinimas, kuris elektroninis nusmenintas pasiekimų vertinimas, kuris taip pat mums padėjo atskleisti tą tikrą turbūt padėtį realią mokyklose, nes na, prieš 2 metus rezultatai buvo žymiai geresni
įvedus nusmenintą vertinimą ir taip pat atsitiktinę patikrą, na, mes pamatėme turbūt tą rezultatą, kurio nelabai norėjome matyti, bet mes jį privalome matyti. Tai na, šiandien mes jį ir turime. O kiek taškų iš kiek reikėjo surinkti? Aš galiu pasakyti. Reikėjo surinkti 9 taškus iš 60, tai sudaro 16% egzamino užduoties. Na ir dar truputėlį papildant. Taip, aš esu taip pat kaip ir mokytoja, aš taip pat turiu abiturientus ir sujaudinta dėl šito egzamino rezultatų labai stipriai. Ir tikrai esu įsitikinus, kad tik mes visi kartu galime kažką padaryti, ir mokytojai, ir valdininkai, ir mokiniai. Bet kreipiuosi į jūs, jeigu galima, iš atvirkščios pusės, jūs kaip žiniasklaidos atstovai galėtumėt labai prisidėti prie visuomenės nuomonės formavimo, nes visuomenės nuomonė kartais yra tokia, kad čia iš vis tas egzaminas ir matematika apskritai niekam gyvenime nereikalingi, o paskui dėl to rezultatų yra jaudinamasi, tai labai būtų smagu, kad jūs irgi prisimtumėt dalį atsakomybės. Kaip jūs ir pati įvardinote, tai yra egzaminų sritis priskiriama prie valstybės paslapties. Ekspertai, kurie rengia egzaminus, ir recenzentai nėra įvardyjami. O kuriuose mokyklose ar savivaldybėse rezultatai yra patys prasčiausiai? Kurie geriausi, gal galim pasakyti, aš su jūsų. Žinau, geriausius, nebent išvardyti, bet yra pranešimas spaudai, jeigu laboratorijų, tai paminėsiu, geriausiai egzaminą išlaikė Birštono, Rietavo, Visagino, Kauno miesto, Zarasų rajono, Kėdainių rajono, Šiaulių rajono, Druskininkų, Vilniaus miesto abiturientai. Tai yra tos savivaldybės, kur surinko daugiau nei 70% išlaikė. Visose kitose savivaldybėse išlaikė mažiau kaip 70% abiturientų. O buvo visiškai įdomu. Buvo. O kokios tos? Švarko ranka neturi, reikėtų pasižiūrėti švarką, čia matau, nes esu pasakyti. O jeigu jūs viešai visi paskelbti vis tiek, ar ne? Bet turbūt, kai formuodami klausimą, nesupaprastinkime, kad įvardijimas kažką pakeistų, nes blogumas yra ne tik, kad išlaiko labai mažas mokinių skaičius, bet yra ir kitos blogumo indikacijos. Mes matome, kad pavyzdžiui, mokykloje mokosi 100 mokinių, kurie ketina laikyti tą brandos egzaminą, jie mokosi iš plėstinių kursų, bet tie egzaminą ateina nuo 10 iki 15 mokinių. Tai reiškia, kad valstybė investuoja, skiria tam resursus ir laiką, yra sukeliama lūkesčių kartelė ne tik iš mokinių, bet ir iš valstybės pusės, ir tie mokiniai nepasirenka laikyti egzamino, ir turbūt tai taip pat yra vienas iš prastesnių indikatorių, kuris rodo, kad mes matematiką traktuojame kaip loteriją, jeigu aš norėsiu, jeigu man pasirodys, kad tinkama, aš ateisiu. Ir lygiai taip pat tų atėjusių mokinių, kurie šiandien gaus konkrečius rezultatus, tikėtina, kad didesnė dalis iš neišlaikiusių jau egzamino dieną žinojo, kad jie neišlaikė egzamino, nes jie išsinešė juodraščius. Reikia pažymėti, kad pakankamai tuščius juodraščius. Jie jau žinojo, kad buvo atėję tiesiog į matematikos renginį, bet ne į matematikos egzaminą. Tai aš čia papildysiu, kad yra labai svarbus slenkstis šiuo atveju, jog mes jį turime turėti labai, mane stebino, kodėl tos slenkščių iki šiandien dienos nebuvo ir kodėl jis buvo panaikintas, nes kažkada tai jis buvo. Tai, ir tai yra normalu visose pažangiose pasaulio valstybėse, kad yra slenkstis, į vidurinį ugdymą negalima perkelti vaikų, kurie yra nepasiruošę, kurie neišlaiko matematikos ar kažkokio tai kito egzamino, nes šiuo atveju mes čia kalbam tik apie matematiką. Ir turbūt dėl savivaldybių, kuriuose situacija yra prasta, tai taip pat turime vertinti ir kontekstą, ką ir Asta gerai paminėjo, bet ne visur yra toks pats kontekstas. Mes žinome, kad Kauno Vilniaus mokyklose yra, turime ir daug privačių ir specializuotų, kurios fokusuojasi į tiksliuosius mokslus, tai faktas, kad rezultatai yra geresni. Kiek natūraliai, tarkim, galėtų būti išlaikus visus tuos laikomus. Tai yra tas skaičius, ar yra maždaug numatyta, kiek
Na, tokio konkretaus skaičiaus kol kas nesame nusimatę. Ir, na, turiu pasakyti, kad na, mes nesame labai kažkokie išskirtiniai su savo matematikos egzaminais. Rezultatai blogi yra ir kaimyninių valstybių, tai čia nėra kažkas kažkoksai tai labai išskirtinumas, bet manau, kad na, sumažinimas per pusę turėtų būti tas tikslas. Tai čia ministrė vardina tą galbūt labiau ilgalaikį tikslą, kas per pusę minimum, bet man atrodo dabar labai svarbu yra stabilizuoti situaciją. Šią dieną mes rodo visos tendencijos, kad netgi irgi, kada tu stebi rezultatus nuo 2015 metų, nuo 2001 metų, netgi galim tą prieš, labai aiškiai yra nepalanki Lietuvai situacija. Tai yra, kad tas blogėjimas ir važiavimas žemyn, jis yra labai tolydus. Tai reiškia, kad ir kitais metais, jeigu nebus imtasi nuotrumpą laikį iki ilgą laikį priemonių, tai tas rezultatas dar prastės. Iš toje taip norima stabilizuoti situaciją ir kartu tada pakeisti kryptį. Pakeisti kryptį yra labai labai sudėtinga. Ministre, noriu pasitikslinti, jūs sakėte, kad neketinate atsisakyti privalomo egzamino idėjos. Jūs turite galvoje privalomo stojant aukštąsias mokyklas? Taip. Mes klausimės, ministerija yra išsakiusi irgi, kad svarsto tai, kad matematikos privalomas egzaminas galėtų būti privalomas, kad gautumėte standą brandos, kad būtų mokykla. Na, tai aš gal šitą klausimą norėčiau pakomentuoti. Tai taip, buvo viename iš atakų, kad svarstymas, kad matematika irgi baigiant galėtų būti privalomas egzaminas, bet šią dieną priimtas tas nutarimas, kurio bus siekiama įgyvendinti, tai yra, kad trys egzaminai, iš kurių vienas privalomas lietuvių kalbos ir literatūros. Noriu dar kartelį pabrėžti, kad numatomi visi tik valstybiniai egzaminai, kad nelieka mokyklinių egzaminų, taip pat, kad bus atskiras bendro ir išplėsinio kurso egzaminai. Na ir kas galbūt nebuvo akcentuota, tai yra tarpinis kaupiamasis vertinimas, kuris realiai padės apskritai visus egzaminus truputėlį skaldyti dalis, kuris padės mokiniams siekti nuosekliau tų visų rezultatų. Tai numatoma, kad tarpinius atsiskaitimus trečioje gimnazijos klasėje, tuos dalykus, kurių yra egzaminai, mokiniai privalės laikyti. Tai iš esmės, kad kiekvienas mokinys turės tada pasitinkrinti tą pačią matematiką, ar jis mokosi bendruoju kursu, ar išplėsiniu kursu, jisai tą tarpinį įvertinimą turės ir galės tada objektyviau suspręsti, eiti į egzaminą ar neiti į egzaminą. Noriu dar tada paprašyti, o kitų egzaminų rezultatus galėtumėte įvertinti, kurie šiandien buvo paskelbti, kurie šiandien bus paskelbti? Rezultatus gal pačius galėtos nepristatyti, ar ne? Taip, dėmesys, aišku, matematikai, bet šiandien yra skelbiama ir likusių pagrindinės sesijos brandos egzaminų rezultatai. Tai tiesauminio atviršto, kad yra paskelbta dviejų likusių užsienio kalbų, tai yra anglų ir rusų egzaminų rezultatai, yra skelbiama istorija, informacinės technologijos, fizika ir chemija. Tikrai džiaugiamės, kad nepaisant to, jog tiksliųjų mokslų, gamtos mokslų egzaminus ateina vis mažesnis kandidatų skaičius ir tai yra objektyvu dėl demografinės situacijos, bet šiais metais chemijos ir fizikos rezultatai tikrai yra džiuginantis, jie yra geresni lyginant su praėjusiais metais. Informacinės technologijos šiais metais yra tas egzaminas, kurio rezultatais taip pat negalėtumėme pasidžiaugti, yra didesnis egzamina neišlaikiusiųjų mokinių skaičius. Ir istorijos egzamino rezultatai šiais metais yra geresni tiek išlaikymo, tiek šimtukų skaičiumi. Užsienio kalba anglų ir rusų jau tradiciškai traktuojami kaip sėkmės egzaminai šiais metais nenustebimo, juos ir geriau išlaikė ir yra didesnis šimtukų skaičius anglų kalboje. Rusų kalboje turime mažesnį šimtukų skaičių. Ir tai siejame turbūt su pradžia, kad į šį egzaminą tikrai pradeda atvykti populiacija, kuri mokosi tos kalbos kaip užsienio, o ne iš tam tikros kalbinės aplinkos, kas irgi darytų poveikį. Mums procentas informacijos, kad nuodė nuo šios egzamino. Apie 14 procentų. Agentūros pranešimas turėtų išplatintas, kur bus visi rezultatai konkrečiai smulkiai suminėti. O ekspertų komisijos išvados taip pat netrukus pasirodys ministerijos svetainėje, galėsit su jais, su jom detaliai susipažinti. Aš dar viceministro norėčiau paklausti, nuo kada čia tie du atskiri matematikos egzaminai bus bendraujami išvestiniam kursui? Tai
Tai pokyčius planuojame gyventi kartu su atnaujinomis bendraugimo programomis. Tai yra startuoja 2023 metų rudenį. Tai realiai 2023-2024 mokslo metų eigoje bus pirmasis tarpinis matematinis atsiskaitimas. Čia jūs apie tarpinį atsiskaitimą, o kada egzaminas bus bendraujančiai? Parašyta. Tai lygiai taip pat, tai realiai 23-24 startuoja naujosios programos ir tada iš karto startuoja jau trečioje gimnazijos klasėje ir tarpinis atsiskaitimas, atskiras egzaminas bendro ir išplėsinio kurso. Tai yra realiai nuo 23 metų. Bet aš pasitiksiu, procesas nuo 23 metų, bet egzaminas bus laikomas 25 metais. Du egzaminai bus laikomi 25 metais. Žodžiu, čia kažkas panašaus į A ir B lygį. Mokyklinė ir valstybinė, kas bus? Jie savo statusu bus kaip valstybiniai, tai yra visiškai vykdymas būtų centralizuotas, bet jų struktūra ir užduoties pobūdis skirtusi pagal bendrąjį ir išplėstinį kursą. Tai yra, kad tai yra valstybiniai egzaminai, tai yra atskiros programos. Šiai dienai yra labai paprastai, galim pasakyti. Yra vienas valstybinis brandos egzaminas matematikos ir ten yra 40%, tai yra 24 taškai yra bendrojo kurso. Tai realiai, kad aš mokausi pagal bendrojo kurso programą, aš ją moku labai gerai ir aš ateinu į egzaminą, man yra tik 40% užduočių, kurios yra pagal mano programą. Likusi programos dalis yra pagal išplėstinio kurso, tai yra ką aš nesimoku. Teoriškai, jeigu aš esu gerai pasiruošęs, gal dalį aš kažką galiu išmąstyti, bet iš esmės aš specialiai to nesumokytas arba to nesimokom. Ir tada, kada bus tie atskirai pagal bendrojo kurso ir pagal išplėsinio kurso, tai realiai bus viso egzamino užduotys orientuotos į tai, ką tu mokysi. Tai reiškia, kad aš jeigu mokysiu pagal bendrojo kurso programą, aš turiu visą teisę ir visus šansus gauti maksimalų įvertinimą, nes aš išpildžiau tą programą nuo pradžios iki galo. Bet tas bendrasis bus lengvesnis egzaminas. Taip, tą galim konstatuoti, kad tikrai turėtų būti skirtumas tarp bendro ir išplėstinio kurso egzaminų. Tai čia nėra tas pats, tik kitoje rankoje mokyklinis ir valstybė. Aš nemanau, kad tai yra tas pats. Tai visų pirma, tai yra organizavimo klausimas. Tai viena dalis. Antra dalis, šiai dienai tai ir nėra mokyklinio ir valstybinio egzamino. Tai tą norime padaryti, kad atskirti bendrąjį nuo išplėstinio egzamino. Tai bendrąjį išlaikę galės stoti? Tai kol kas mes planuojame, jog bendrasis kursas daugiau būtų skirtas tiems, kurie renkasi profesinį mokymą, taip pat menus studijuoja tose specialybėse, kuriuose mes ir šiandien, tarkim, matematikos egzamino nereikalaujam stojant į aukštąjį mokslą. Tačiau tie, kurie renkasi aukštąjį mokslą, jie turėtų mokytis aukščiausių lygio. Tačiau tikime, kad ateityje universitetai patys priims daugiau sprendimų šioje srityje ir bus daugiau, kaip sakant, ir motivacinių pokalbių ir daugiau laisvės patiems universitetams spręsti. Tačiau tai yra šiek tiek ateities klausimas. Taip, turbūt ačiū visiems, ko mes baigiam, kas norės pasikalbinti atskirai pašokti.